Grįžtame į Bushido ringas laidą ir priminu, su mumis svečiuose Jordanas Poškaitis, Bushido legenda, pasaulio čempionas, Europos čempionas, vienas iš geriausių kovotojų. Visus, aišku, be abejo, jo kovas galite stebėti Bushido Legends archyvuose per Prime Fight HD televiziją. Ir tikrai pamatyti, susipažinti su visom nustabiom kovom, kur Jordanas kaip laimėjo, kaip išeidinėjo, kaip smūgiuodavo. Iš tikrųjų, tai buvo nuostabus laikai ir tikrai man smagu prisiminti. Jordanai ir be abejo, Jordanas taip pat dalyvaus su savo challenge naujoju projektu gruodžio 22 dieną. O Donatai, kas bus dar vat, gruodžio 22 dieną Dynamit AOK turnyre? Jeigu aš pradėčiau pasakoti, aš galėčiau pasakoti 3 dienas. Turnyras truks, sakykime, 3,5 valandos, ne? O aš galėčiau pasakoti 3 savaitės gal apie tai. Nu tai ir pradėkim tada. Pirma dalis prasidės 8 valandą, 8 valandą prasidės pusantros valandos, vyks visų išgirtas, visų išpasakotas turnyras projekto Bokso akademija finalai. Dabar mes galime tarti keletą kovų. Paimam, gal praeinam nuo pirmos, kurios Mr. Fantastic. Mr. Fantastic tai geriausias 77 kg Olandijos kovotojas. Jam meta iššūkį Raimundas Vlasevičius. Raimundas Vlasevičius, nauja kylanti žvaigždė. Lietuvos pasididžiavimas, kuris laimėjo prieš 2,5 mėnesio, laimėjo KOK 77 kg KOK Grand Prix. Ir ką reiškia šita kova Raimundui Vlasevičiui? Jeigu Raimundas Vlasevičius šitoj kategorijoje įveikė Mr. Fantastic iš Olandijos kovotoją, tai jam atsiveria kelias kovoti dėl titulo. Tai faktiškai tai laukia labai įdomi kova, labai sunki kova. Ir tikrai aš ją noriu pas pasižiūrėti. Gerai, dabar o kokios kitos bus kova, kokia kita kova? O Jordanai, kita laukia iš viso kažkas. Gerbimi žiūrovai, šita kova, apie kurią aš papasakosiu, tai yra, kai sako, buvo filmas toksai, mergina verta milijono, ne apie boksą. Tai čia verta milijardo. Dėl to, kad šioje kovoje susitiks Henrikas Vikšaitis, kuris visai gerai žinomas kovotis Lietuvoje, tai sakykime, jau vaikščiojanti legenda mūsų kovose, KOK, buvęs čempionas 71 kg, dabar perėjo aukštesnė svorio kategorijoje. Ir jo varžovų taps Vladimir Hunžu. Vladimir Hunžu, ukrainietis, gyvenantis dabar Varšuvoje. Ir kas tik jo nematė, kas tik jo nesimino nakautų. Jisai kovojo 6 kovas KOK turnyre, vieną baigėsi, laimėjo taškais ir 5 kovas nakautais. Tai rezultatas yra stulbinantis. Gerai, o dabar o dar kokia bus kova? Mindaugas Narauskas kovos šį kartą su, aš manau, jo istorijoje pačiu pavojingiausiu varžovu savo istorijoje, tai, sakykime, Vojtev Kasovski, kuris esa 7 kartus Lenkijos čempionas, 2 kartus pasaulio Vako čempionas, 4 kartus Europos čempionas, Muay Thai 2 kartus čempionas Europos. Faktiškai titulų, tai galima vardinti labai ilgai jo titulų, jo kovų skaičius profesionalių viršina 80. Tai tikrai patirtimi atsilieka Mindaugas, bet kaip sporto klubas Titanas teigia, reikia kovoti su geriausiais. Kitą savaitgalį, tai yra būtent 17 dieną gruodžio, įvyksta Lietuvoje Bushido SWAT turnyras. Tai 86 turnyras, tiek turnyrų praėjo. Ir kiek žinau, dalyvaus ir tavo sportininkai, iš tavo klubo. Nu jo, yra pas mane irgi sportininkų, dabar neseniai pradėjusiu sportuoti. Intensyviai, aišku, dar amžius pas juos nesuaugę yra. Tai tikrai užsidegę, nori sukovot pagal tas leistinas taisyklės, pagal kurias bus nutarta kovot. Tai tikrai bus įdomus turnyras, nes suvažiuos, kiek žinau, iš įvairių miestų, sportininkai, įvairių stilių ir aiškinsis, kas stipresnis. Noriu pažinti žiūrovas, kas nežino, bet aš manau, kad visi žino, kas tai yra Bushido SWAT. Tai yra Bushido SWAT yra projektas, kur galima tose, būtent ir yra jaunimui, sakykime, tramplinas, būti matomu ir kovoti. Tai tas tramplinas ir padarytas visiems ir suteiktos galimybės kovoti visiems. Ne taip, kaip kitos organizacijos daro komerciją. Startinius mokesčius, mokėki dar kažką. O čia gauna sportininkai ir prizus ir tampa žinomi. Juos taip pat šį turnyrą rodys Prime Fight televizija. Ir mes dabar sugrįžtame į gruodžio 22 dieną, Jordanai. Ir gruodžio 22 dieną. Ar daug draugų tavo ateis į šį turnyrą?
Na, manau, kad tikrai turėtų praktiškai visi Kaune, kas yra mano draugai, pažįstami, sudalyvaus kaip žiūrovai. Jeigu norite daugiau sekti apie visas kovas artėjančias, apie visas naujienas, kas susijęs su Bushido, su Kyokai didžiuoju projektu, jums visada galite įsigyti Kauno diena laikraštį arba atsiversti portalą Kauno diena, Vilniaus diena, atsiversti portalą būtent Klaipėdos, bet kokiam Lietuvos krašte ir susipažinti, kas yra geriausia naujienų. Pažiūrom, kas šiandien pas mus laikraštyje ir šiandien pas mus laikraštyje yra, o, Jordanai, kaip ir sakiau, yra Diamond turnyras, yra viskas aprašyta, kas įdomu, dėl ko kovoja ir kaip kovoja. Tai faktiškai, nepamirškite, jeigu kas mėgsta laikraštį, būtinai prenumeruokite Kauno dieną, o kas mėgsta skaityti portalus, tai būtinai įsijunkite internetą ir susiraskite Vilniaus dieną, Kauno dieną ir ten rasite visas įdomiausias naujienas. Ne tik tai apie kovos menus, bet ir apie viską, kas vyksta Lietuvoje. Dabar, Jordanai, aš norėčiau tau pasakyti tiek, kad laukia dar 4 visos įdomios kovos. Bet gal apie tas kovas daugiau gal apžvelgsime jau kitoje laidoje, bet gal tu asmeniškai kažkurį norėtum išvysti kovotoje didžiojoje arenoje. Kadangi esu kaunietis, tai tikrai norėtųsi pamatyti Igną Barysą. Ignas Barysas tikrai dalyvau šiame turnyre ir Ignas Barysas pilnam pasiruošime po 2 treniruotės į dieną. Arė sportuoja ir tikrai mes pamatysime gruodžio 22 dieną Igną Barysą ir tikrai pamatysime jo įspūdingą išėjimą, įspūdingą techniką. Aš nemanau, kad nėra nei vieno kauniečio, kuris nežinotų Ignas Barysas. Kaip paskutiniam turnyrui, kai buvo lapkričio 5 dieną Žalgirio arenoje, kai išėdinėjo Ignas Barysas, tai buvo salėj toksai adrenalinas visas perėmė, nes visa skandavo, visa arena, Ignai, faktiškai, nu, malonu girdėti ir tą vardą visada matyti, malonu mūsų turnyre. Tai Ignas Barysas būtinai Jordanai dalyvaus gruodžio 22 dieną. Na, Donatai, pabaigai aš norėčiau to padovanoti savo biografinę knygą, kurią parašė mama. Sudėta mano visa istorija. Tikrai tu daug mano istorijos žinai, sportinės, vaikystės gal mažiau žinai, bet čia yra viskas sudėta iš mamos širdies, surašyta, kaip viskas vyko, kaip aš augau, kodėl tapau pavadinimas, kodėl pasmertas mirti, parašyta apie tai, kad gimiau invalidu ir kaip rutuliojosi mano visas gyvenimas. Bet prieš tai dar aš tau ir užrašysiu ją, kad tai yra tik tai, skirta tik tau. Visiems verta pamatyti šią knygą, visiems verta paskaityti ir tokios nuotraukos, tokie vaizdai, tai yra kažkas nerealaus, mane dabar čiurpas ima, kai pagalvojus, tai yra 23 metai Lietuvos Bushido federacijai ir Jordanas, 23 metai kartu, tai faktiškai yra kosminiai skaičiai, kai kuriam jaunimui dar tik metų nėra, o kurie jau kovoja. Ir mūsų kelias tik prasideda dėl to, kad mūsų laukia didelė ateitis ir gruodžio 22 dieną Žalgirio arenoje. Mes visi ten susitiksime. Iki, Jordanai. Iki pasimatymo. Don Vito Vitas Karofas. Red Corner Sergejus Kuralda. Prenumeruok dienraštį Kauno diena ir pasimk dovanų rinkinį, knygą, arbatos ir drobinį Kauno dienos maišelį. Dienraščio prenumeratos akcija 2023 metams jau vyksta. Vieno numerio kaina tik 39 centai. Dovanų kiekis ribotas.